Norėčiau pradėti investuoti, bet esu pernelyg užsiėmęs, kad apie tai galvočiau. Investavimas gali pasirodyti sudėtingas, tačiau toks nėra. Su SEB viskas daug paprasčiau. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite patys. Labas, aš Dominikas ir šiandien labai pirmadieniški tiek žinių pasakojimai apie dramatišką I'm leaving toną vyriausybėje, įstatymą siekiantį stabdyti baltarusiškas trašas, Landsbergio kalbą Briuselyje ir Baltijos jūroje susidūrusius laivus. Kalbėjo ministrai apie atsistatydinimą, bet žmonės netikėjo. O veltui, penktadienį Gabrielius Landsbergis, o vakar Marius Kuodis pateikė prašymus atleisti jos iš darbo raštu. Pasirašydamas prašymą, Landsbergis norėjo parodyti, kad jo sprendimas yra rimtas. Pasak jo, tai padaryti jį paskatino prezidento komentarai, kad šiaip vakaruose tiesiog atsistatydinama ir viskas. Landsbergis sako, kad jis yra žodžio žmogus ir stebisi, kaip čia žmonės netiki jo viešai pasakytais žodžiais. Susisiekimo ministras savo pareiškime taip pat nurodė, kokių veiksmų ėmėsi sprendžiant susidariusią situaciją, vienas iš kurių kreipimasis į vyriausybinę strateginių įmonių sandorius tikrinančią komisiją, prašant įvertinti, ar Lietuvos geležinkelių ir Belaruskaliai sutartis atitinka nacionalinio saugumo interesus. Žodžiu, abu ministrai už bazarą kaip ir atsakė. Tai reikia sulaukti, ką nuspręs Šimonytė. Galvojo, gal sužinosim šiandien, savaitės pradžioje, kaip sakė premjerė, nes ir ėjo susitikti su jo nausėdelencija. Tačiau tiek iš Daukanto rūmų, tiek iš vyriausybės, tyla. Gal ne apie ministrus kalbėjo, apie savo perlą su grikiu, šuniukus. Jeigu taip ir buvo, tai tuomet dar liūdniau, nes labiau lauktume žinių apie šuniukus, nei apie ministrų atsistatydinimą. Valdantieji abejoja atsistatydinimo nauda. Konservatorius Jurgis Razma mano, kad valstybė, pradėjusi formuoti naują vyriausybę, prarastų nemažai svarbių kontaktų ir tarptautinių ryšių, kuriuos turi dabartiniai ministrai. Jis teigia, jog yra susirūpinęs ir tikrai ieškos galimybių, kaip išsaugoti, išeiti pasiruošusius ministrus. Konservatorių frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė iš vis galvoja, kad ministrų keitimas dabar yra ne tik kad pavojingas, bet ir grėsmingas, turint omeny, kad bet kokių neramumų šalyje laukia mūsų kaimynai. Kalbu tikrai ne apie Latvius. Liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas premjerai siūlo laikytis moratorimo atsistatydinimo klausimų. Anot jo, ministrų pasitraukimas situacijos neišspręs. Laisvės frakcijos seniūnas Vytautas Mitalas taip pat teigia, kad nesklandumus vyriausybė yra pajėgi išspręsti kolegialiai. Dar sako, užtenka barstytis galvą pelenais, einam dirbti. Aišku, yra ir tų, kurie iš vis netiki, kad kažkas gali būti atstatydintas. Štai valstiečius palikė Saulius Skvernelis, esas absoliučiai įsitikinęs, kad pareiškimai tenkinami nebus. Anot jo, visiems viskas žinoma, tik dabar vaizduojame kažkokią dramą, kurios tikrai nėra. O jūs kaip manot? Yra čia kažkiek tokios dramytės. Ar viskas aišku, kaip čia bus ir einam dirbti toliau? Rašykit komentaruose, žinot, kad skaitom. Valdantieji sprendžia nemenka galvosopį. Ką daryti su per Lietuvą tranzitu keliaujančiomis trašomis? Sankcijų Lietuva įvesti negali, tą gali daryti tik ES kartu. Tiesiog atsisakyti vežti irgi negalime, nes grėstų milijoninės baudos. Taigi, susisiekimo ministerija penktadienį įregistravo įstatymo projektą, kuriuo būtų užtikrinamas Lietuvos nacionalinis saugumas. Kitaip tariant, su sąlyga, kad Lukašenkos režimas mus puola hibridiškai, tai mes, saugodami savo interesus, uždraustume per Lietuvą dundėti vagonams su užrašais Belaruskaliai. Vyriausybė ruošiasi nuostoliams, kurie atsiras ir pritarė į 2022 biudžetą įtraukti galimas subsidijas geležinkeliams. Finansų ministerija valstybės vardus skolintųsi geležinkelių infrastruktūros išlaikymui. Kiek? Dar neaišku, bet jei galvoje turit kokį nors skaičių, tai prirašykit kokius 2 nulius, gal net 3 mažiausiai. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas sako, kad valstybė gali skolintis geležinkeliams, jei tai nedidins deficito. Sprendimo dėl atleidimo laukiantis susisiekimo ministras Marius Kuodis komentavo liūdną faktą, kad vagonai sėkmingai keliauja toliau. Jis sakė, kad dar lapkritį buvo aišku, kad... Geležinkelių bazinė veiklos strategija yra be baltarusiškų trašų. Vadinasi, Lietuvos geležinkelių valdyba ne tik žinojo, kad gudų trašos neturi ateities mūsų pajamų krepšelyje, bet ir turėjo tam aktyviai ruoštis.
kokio dar papildomos informacijos geležinkeliams reikėtų, kai patys geležinkeliai planavo strategiją be trašų. Taigi, Mariui visiška mistika, kaip galėjo įkristi avansiukas. Bet Mariu, ar tikrai viskas yra mistika? Sieno žurnalistų tyrimas rodo, kad ministras nuslėpė žinojęs apie geležinkelių veiksmus. Pranešama, kad Bartuška ministrui ir viceministrai persiuntė detalų vienos fintech įmonės pasiūlymą, kaip po gruodžio 8-osios aptarnauti Belaruskaliai mokėjimus. O juk jau prasidėjusi kaltųjų paieška. Ministerija aiškinasi, kas iš geležinkelių su Baltarusiais derino avanso gavimo reikalus. O kol ieškoma kaltų, vienas galimai kaltininkas jau rastas. Ar bent jau nieko neveikėjęs. Paaiškėjo, kad prezidentūra buvo prieš sankcijas baltarusiškoms trašoms. Mūsų valstybės vadovas vieną dieną kritikuoja, kad ministrai dar patys nepasitraukė iš pareigų dėl skandalo, bet kita paaiškėja, kad patys norėjo baltarusiško kalio trašų. Nutekinti vidiniai susirašinėjimai sako, kad prezidentūra nenorėjo sankcijų dėl neva grėsiančių nuostolių verslui. O kaip ten su vakarų šalių praktika, prezidente? Aišku, dabar jie bando atsimazinti, kad čia ne taip mes jo supratom. Rūkėm už garažo ir dabar nieko nesupratom. Išversiu mūsų žiūrovams iš prezidentinės kalbos, ką tai reiškia. Reikia su trašomis kalbėtis ir ieškoti dialogo. Kol svarstoma, ar palikti Gabrielių Landsbergį prie užsienio reikalų ministerijos vairo, jis laiko veltui neleidžia ir sako kalbas Briuselyje. Prieš ES užsienio reikalų ministrų susitikimą jis kalbėjo, jog Rusija tikrai ruošiasi pradėti didelį karą su Ukraina. Ir, anot vis dar ministro, Europa į tai žiūri nepakankamai rimtai. Čia įskaitant ir Lietuvą. Landsbergis perspėjo, kad Rusija siekia daugiau nei tik žvanginti ginklais ar sukelti laikinus neramumus. Tiksliau, Rusijos tikslas yra pakeisti strateginę rytų partnerystės regiono sanklodą. Mūsų diplomatijos galva mano, kad Putinas tai gali padaryti. Pradėdamas karą Ukrainoje, kurį jis beje ir pradėjo dar 2014 metais, ir arba Baltarusijos anšliusų. Arba darydamas spaudimą vakarams. Pagazdini taikius žmonės, jog pradėsi mėtyt bombas, jei tavęs neklausys, ir žiūrėk, jau Bidenas paskambina, nuolaidų visokių pasiūlo. Gabrieliaus teigimu, kadangi Rusijos kariniai veiksmai vyktų netoli nuo Lietuvos, šalis tam turi ruoštis ir savarankiškai, ir bendradarbiaudama su partneriais. Aha, prisibendradarbiavom dabar su JAV. Tam, kad Rusijos įtaka silpnėtų, o mūsų saugumas didėtų, Landsbergis ragina vakarus nežaisti Rusijos žaidimu. Duosiu pavyzdį. Po skambučio su Bidenu, Putinas taip įsijautė, kad kone įsakė NATO atsijimti dar 2008 metais duotą pažadą, jog kada nors į alijanso gretas priimsim Sakartvelą su Ukraina. Įvykdyti tokį prašymą būtų lyg kvietimas pradėti rimtesnę intervenciją į kaimyninę šalį. Gabrielius teigia, kad sprendimus ar būti ar nebūti NATO priimti gali tik valstybių žmonės ir jų savarankiškai renkomos valdžios atstovai, o ne šalia gyvenantis diktatoriai. Landsbergis taip pat paragino teikti finansinę, techninę ir karinę pagalbą valstybėms, siekiančioms būti arčiau vakarų alijansų. Tuo tarpu ES diplomatijos vadovas Josefas Borelis pranešė, kad ES kartu su Jungtinė karalyste ir Jungtinėmis valstijomis svarsto galimą sankciją su Rusijai dėl įtampos Ukrainos pasienyje. Tačiau artimiausiu metu jokių sprendimų iš jų neišgirsime. Čia ne mano nuomonė, pats Borelis taip sako. Užtat jūs galit priimti mums svarbų sprendimą va dabar, nieko nelaukia, paspauskite pačioje like mygtuką, tuomet prenumeruoti ir dar draugams galit žinias parodyti ir viskas bus čiki-piki, visi laimingi. Atrodo, kad yra dalykų, kurie dėl menkos tikimybės tiesiog negali įvykti. Pavyzdžiui, jūroje susidurti du laivai ar ore du lėktuvai. Arba kad Petras Gražulis neturės apie kažką nuomonės. Bet vat ima ir nutinka, ir šisik ne Petrui. Baltijos jūroje, Švedijos teritoriniuose vandenyse plaukdami tą pačią kryptimi susidūrė britų ir danų krovininiai laivai. 55 metrų barža ir 90 metrų konteinerinis laivas. Incidentas įvyko Baltijos jūros dalyje, esančioje tarp pietryčių Švedijos miestelio Istado ir Danijai priklausančios Bornholmo salos. Viskas įvyko naktį tvyrant rūkui. Danų laivas nuo susidūrimo apvirto ir vandenyje atsidūrė du įgulos nariai. Deja, jie vis dar nėra surasti.
Pranešama, kad paieška buvo nutraukta, nes vandens temperatūra yra per šalta, kad jame būtų galima išgyventi. Tai yra 5 laipsniai Celsijaus ore ir 4 vandenyje. Į nelaimės vietą Švedija ir Danija nusiuntė sraigtasparnių ir apie 10 gelbėjimo laivų. Dingusių jūreivių padeda ieškoti ir civilių laivai. Britų laivui viskas ok ir jie prisideda prie paieškų operacijos. Danų apvirtelis tempiamas į Švedijos pietus. Švedų pakrantės tarnyba sako, kad rūkas tokiam metų ir paros laikui nebuvo neįprastas reiškinys, todėl netmetama aplaidumo versija. Nors vandenyse tarp Švedijos ir Danijos yra didelis jūrų transportos rautas, tokie susidūrimai yra labai reti. Gi sakiau jau. Kaip nepykti, kaip neliūdėti, kai visi mylimi gyvūnai paženklinti, o aš ne. Na jau, nemylėti tokio gražuolio neįmanoma. Greičiausiai tavo šeimininkai tiesiog nežinojo, kad nuo gegužės pirmos dienos privalomas šunų, kačių bei šeškų ženklinimas. Sužino, kur gali paženklinti savo augintinį. Paženklinmane.lt. Apie privalomą gyvūnų ženklinimą informuoja. Blitz naujienos. Į Lietuvą ryte atgabentos pirmosios vakcinos nuo koronaviruso 5-11 metų vaikams. Pristatyta 78 tūkstančiai komirnati dozių. Skiepijimą planuojama pradėti gruodžio 15-16 dienomis, kol kas užregistruota apie 2 tūkstančius vaikų. JAV ieškoma per tornadus dingusių žmonių. Keliose valstijose siautėję tornadai pareikalavo mažiausiai 100 gyvybių, daugiausia jų Kentukio valstijoje. Ištisi miesteliai virto griuvėsiais. Tornado padariniai pripažinti federalinio lygio nelaimę. Partijų reitinguose pirmauja opozicinė Lietuvos socialdemokratų partija, antroje vietoje valdančioji Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, trečioje Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Delfi skelbiama Spinter tyrimų apklausa atskleidė, kad žmonės vis dar mato dabartinę vyriausybės vadovę Ingridą Šimonytę kaip geriausią politiką ar visuomenės veikėją užimti šias pareigas. Primenu šios dienos klausimą. Kaip jūs manot, ar ministrų atsistatydinimas yra perdėta drama, ar viskas ir taip aišku? O jei jūs turit šunį ir nedarot kažko panašaus, tai aš nežinau, kam jūs jį turit. Ačiū, susitiksim rytoj, šiandien tiek žinių.